Nes armėnai turime jums svarbę žinią. Žiniasklaida neparodo viso klimato kaitos vaizdo. Kas iš tikrųjų vyksta už mūsų langų? Mes, armėnai, kreipėmės į visus planetos žmonės. Klimato katastrofų visame pasaulyje sparčiai daugėja. Griaunamoji galia išaugo eksponentiškai. Mokslininkai sutarė, kad mums liko tik 4-6 metai palyginti ramaus gyvenimo. Armėnija. Mūsų šalis jau patyrė siaubingą katastrofą, kurios padarinius jaučiame ir šiandien. Ar tikrai norime, kad istorija pasikartotų? Žinome, kad šį kartą ji bus daug blogesnė ir baisesnė. Kas jūsų laukia? Nepaisant situacijos sudėtingumo, išeitis yra. Viskas priklauso nuo jūsų. Nepraleisk to. 2024 m. rugpjūčio 13 diena. Faktų kaleidoskopas Armėnija klimato grėsmės. Organizuoja tarptautinė visuomeninio judėjimo LATRA dalyviai.